Ne visi miltai vienodi. Tai aukščiausios rūšies kvietiniai miltai ekstra. Gamink kartu su magiškuoju LG InstaView. Valgyk, klok, kartok. Vilniaus paukštynas. Lengva gaminti, gera dalintis. Sveikas, tiek idėjų pastangų pristatant. Sveiki. Gerai, kad vardą nepamiršau. Neslėpkim, buvai pamiršęs. Dažnai jos gamini? Tiesą sakysiu. Supratau, kad dažnai. Vau, kaip gražiai. Šiandieną pas mus atvyko žmogus, kuris savo gyvenimą nesivaizduoja be kelionės, kuri neabijingas maisto gamybai. TV laidų kūrėjas Edvardas Žičkus. Sveikas, tiek idėjų pastangų pristatant. Ačiū. Labas, Ruslan. Sveiki. Gerai, kad vardą nepamiršau. Neslėpkim, buvai pamiršęs, bet ne. Edvardai, noriu tave paklausti. Papasakot, prašau, mūsų žiūrovom. Nuo ko prasidėjo tavo komandos? Subūrimas, ar ne? Subūrimas, taip, taip. Komandos subūrimas, aš manau, tu neleisi man sumeluoti, yra kaip gero recepto išgrinimas, ar ne? Lyg ir bandai vienus ingredientus, po to bandai kitus, kažkas pasiteisina, kažkas ne, bet kai išsigrinina, ar ne, tai tie receptai nugula į knygas, į stalčius ir po to, dėl ko mes kartais iš tų stalčių įsitraukia močiutės receptus ir supranti, kad nieko keisti nereikia, ar ne? Koks yra skaniausia dovana, kurį tau įtikė tavo komanda? Tu gal atsimini? Žinoma, kad atsimenu. Aš realiai pas mus kiekvienas komandos narys turi kažką savo firminio. Aš turiu bet vieną iš naujesnių komandos narių, kuri pagal seną klasikinį receptą gamina Napoleoną. Tai nežinau, tai, kad mano 40-metį Rotušėje mano kolegė atitempė berods 6 kg Napoleoną, kuri kartu dar su savo keliom draugiam tikrai patikėjo savaitę gaminti, tai man yra tokia viena iš fainų dovanų. Edvardai, tavo nauji projektai, papasakok apie jos. Kai tau reiškia, kaip jį kūrimi yra? Kūrimi kūrybos būdu. Nu, ryte? Tikrai nerite. Nepyk visada per piet vakare, savaitgaliais pačiu keisčiausiu laiku, bet ir dažnai beje jie gimsta už stalo arba kartais pas mane namuose maisto vakarėlį gali vykti ant didelio kilimo. Taip. Ir tada mes su komanda pradedam galvoti, o ką patys norėtumėm pamatyti per televiziją arba dabar jau nebebūtinai per televiziją, šiaip erdvėje, ar ne? Ir diskusijose gimsta TV kūdikiai, ar ne? Bet tas paskutinis taškas tavo? Ar ne visados? Paskutinis taškas, prieš paskutinis taškas galbūt yra mano ir kolegės Katrinos, su kuria mes esame buvę vadovai, o jau galutinis taškas yra, to, kas tą projektą paims, ar ne, kas jį parodys arba kas suteiks savo platformą, ja? Nes tu gali norėti, žinai, čia kažką tai stebuklingo padaryti, bet avataro lietuviško varianto greičiausiai nereikia nei vienai televizijai, tai kur tu įdėsi tą projektą, tai padarės, tai galutinis sprendimas būna, kaip ir visada gyvenime, ar ne, tas, kas moka pinigus, užsako muziką. Mūsų laidos partneris LG, kuris rūpinasi, kad mūsų produktai patiekalam visą laiką išliktom sveži. O šitam nustabiam modelį LG InstaView turi daug lentynų. Kiekviena lentyna turi savo ventiliaciją, turi vyno lentyną, turi produktų, kurį galima sudėti be pakuotis ir jį niekada pas jūs neišdžiūna. Taip pat šaldytuvas turi lentyną vaisinį daržovimą, kuri padeda išlaikyti ilgiau produkto šviežumo. Tai šiandien gaminsi būtent hačiapūrį. Hačiapūrį su lietuvišku tokiu biškį prieskoniu, akcentu. Jo? Mes darysim su vištiena. Edvardai, mes šiandien naudosim plėšytą vištieną. Tai mums reikėjo išvirt. Vietoj druskos naudosim Vegeta Natur. Gerai, nes aš labai išsigandau, kad mes vietoj vištos naudosim tiesiog tik tais kubelį. Vietoj druskos. Kiek kubelių tokiam puodui Ruslanai dedi? Pagal skonį. Edvardai, šiandien naudosim Vilniaus paukštyno, jo išauginto be antibiotikų, vidinį filė.
įverdinti vandenį, įverdinti sultinį, dedam gabaliukus ir maždaug 12-15 minučių paverdam. O sekantis mūsų darbas padaryti tešlą. Edvardai, pradedam nuo miltų. Šiandien naudosim Kauno grūdų bajoriškus miltus. Kvietinį. Mhm. Kvietinį bajoriškį miltą. Mums reikia 400 gramų. Edvardai, turim pieno. Į pieną įberiam cukrus. Įberiam druskos. Ir pašildom iki 35 laipsnių. Į miltus įberiam sausių milių. Taip. Ir noriu paprašyti tave pilt pienuką. Atkreip dėmesį, kad miltai yra labai tokia natūrali balta spalva. Mhm. Bajoriški, ar nesai? Bajoriški. Būtent bajoriški miltai ir turi tą išskirtinį natūrali balta spalva. Mes šiandien kepsim orkaitėje keptuvėje. Elektroninį. Jo, elektroninį krosnį, bet keptuvėje. Va, va tokį turi kamuliuką. Mhm. Įdedam į dubinį. Taip. Ir turim uždengti su arba maistinį plėvelę, arba su plaštuku. Ir palikti? Ir palikti kažkur valandai. Mūsų vištiena jau išvirta. Mes išėmėm, kad jį galėtum atvėst. Edvardai, įdaras. Daug sūrių, pirmiausia. Tai mes turim fermentinį sūrį, turim mozzarella sūrį. Maišai jos. Ne? Maišai. Jo, maišau, kad būtų... Bet mes šiandien brinzos neturim, mes paėmėm varškį. Mhm. Bet riebi varškį, 9%. Biri. Tada sutarkuojam rūkytą sūrį. Mhm. Turim tarkuoti rūkytą sūrį. Irgi dedam į mūsų įdarą. Laikos atėjo įdėti prieskonius. Šiandien mes naudosim Vegeta Natur pomidoram ir mozzarellai. Dėl to, kad mes turim daug sūrių čia. Kokybišką pakuoti prieskonių padeda išsaugoti visą prieskonių aromatą. Mhm. Pepe? Išsaugojo. Išsaugojo. Mhm. Dabar atėjo laikas suplėšyti vištieną į mūsų įdarą. Aš noriu paprašyti tavo pagalbos. Žinoma. Kuo smulkiau, to gražiau. Kuo smulkiau, to geriau. Jo, jo, jo. Sumaišom, sumaišom, jo, jo, būtinai. Galima su šaukštu, galima ir su ranka. Jo, tešla labai gražiai iškylo, ji yra gyva. Taip. Bet teko daryti kada nors tešlą? Žinoma. Ja? Mhm. Tik kažkaip netaip greit man pavykdavo. Ja? O kaip tu viską išmaišai, kad nebūtų, žinai, tų bjaurių gumaliukų tešlai? Reikia maišyti visą laiką iš krašto į vidų, iš krašto į vidų, iš krašto į vidų. Antras. Nu ir trys tam. Trečias, ketvirtas. Mhm. Noriu pabandyti kačiuoti? A? Aš vieną parodysiu? Gerai. O tave paprašysiu iškačiuoti. Jo, dabar iškačiuok tokį pat. Tau nelipo, man limpa, matai. Nelimpa, nelimpa, viskas yra gerai. Taip. Matai. Stop. Jo. Praktiškai toks pat, ne? Dar gražesnis. Prašyti tave patept. Indus suplat. Patept mūsų keptuvės aliejumi. Pabilšiu taip, ne? Truputį. Dedam dabar įdarą. Įdarą turi būti daug. Mhm. Sprantu, šitam patiekale visko turi būti daug. Kalorijų, įdaro, miltų, prieskonių, ne? Bet dedam tik per vidurį. Labai svarbu. Mhm. Tokį maišelį darom. Op. Taip. Tu visiškai teisus. Galima drąsiai daryti formą chinkalio, paskui aš parodysiu, ką toliau daryti. Vienas prie vieno. Taip. Kad išėtum toks vat maišelis. Ta. Ir dabar labai svarbus momentus. Neišsitaškys viskas. Jo, jo. Vat būtent reikia taip kačiuoti. Bet taip neatsitiktų. Ir tai paprašysiu tave išplakti kiaušinį vieną. Mhm. Čia reikia paskui patepti mūsų... Va šito stebuklo nesu matęs, kad galima keptuvėje taip. Galima. Mhm. O tinka, kad jis taip tepa, jo? Labai. Galima su vienu triniu, galima ant viršaus dar pabarstyti sūriukų, jeigu nori. Dar sūrio? Jo, galima, mhm. Bet neprivaloma.
tai laikas tikrai paragauti mūsų paruoštą patiekalą, chačiapurį su daug sūrio, vištiena. Nu, ko siūlytum užsigerti? Nepamiršk, kad rytas. Ir tas mažas desertas, ar ne, kartais koks nors makarunsas ar piragelis, tai yra toks meno kūrinys ir kaip jį reikia su pasimėgavimu valgyti. Ne visi miltai vienodi. Tai aukščiausios rūšies pietiniai miltai ekstra. Gamink kartu su magiškuoju LG InstaView. Valgyk, plok, kartok. Vilniaus paukštynas. Lengva gaminti, gera dalintis. Ne visi miltai vienodi. Tai aukščiausios rūšies pietiniai miltai ekstra. Gamink kartu su magiškuoju LG InstaView. Valgyk, plok, kartok. Vilniaus paukštynas. Lengva gaminti, gera dalintis. Tau patinka mūsų darbas, pažiūrėk, kaip gražiai atrodo jo. Dabar liko tik iškep. Mes kepam maždaug 20 minučių prie 180 laipsnių. Dedam in jan. Opa. O likusius chačiapūrį mes iškepsim ant... Krėsinio popieriaus. Taip, taip. Dažnai jos gamini? Nu tiesą sakyk, supratau, kad dažnai. Edvardai, mums liko padaryti tokį lengvą salotėlį, jo, mes turim pomidorus, saloto mišinį, tai pomidorus turi supjaustim per pusę, kaip tu pjausti pomidorus, mini pomidorus per pusę, taip? Ar va taip? Ne, aš iš tikrųjų va, taip. Aha, gerai. Mhm. Man labiau patinka įstrižai, kad matytum labiau pjūvis, bet dauguma žmonių pjausto būtent kaip tu pjausti. Turim saloto mišinį. Šiandien salotų užpilas gaminsim iš Vegeta Natur prieskonių salotų. Labai paprasta, labai greitai. Tada aš paprašysiu tave pilt ploną sarvelę aliejų. Mhm. Kiek jie pilt? Pasakysiu, kas jūs tokiu. Ant 20 gramų reikia kažkur maždaug apie 100 gramų aliejuką. Nu jo, labai gerai. Pasanka. Mes paruošim. Mūsų salotas yra paruoštas. Ruslanai, primink man, 20 minučių kepiam iki 220, jo, ar ne? 220 laipsnių, 20 minučių. Taip. Ir dabar, sakei, iš karto reikės... Patept su svistuku. Gerai, aš užsiemu. Aš dedu lėkštį. Mhm. Gausi, jo? Gausi, gausi. Edvardai, laikas tikrai paragauti mūsų paruoštą patiekalą, chačiapūrį su daug sūrio, vištiena. Mhm. Jau. Žinok, iš tikrųjų, chačiapūrį negalima pjauti. Geriausia valgyti. Plėšti, ne? Plėšti, no, jo, rankom. Mm, prašau. Mhm. Mm. Reikia bėga sūris. Mhm. Nu, ko siūlytum užsigert? Nepamiršk, kad rytas. Dažniausiai chačiapūrį valgomas kartu ir užsigeria su raudonu vynu. Bet galite arbatą. Edvardai, o desertu šiandien bus pas mus angliškos stilius piragas brownies. Tikrai, aš manau, ne pirmą kartą teko girdėti apie tokį piragą, jo. Bet šį kartą mes naudosim Kauno grūdus įtiteisti. Miltinė mišinį, angliško stilius piragus brauno. Labai paprasta, kuris reikalavo tik vandens ir aliejų. Čia arba tingintiems, arba skubantiem. Arba tinginim, arba skubintim. Šiaip aš galiu pasakyti, aš kiek kartų man teko gaminti braunis, jis reikalauja daug laiko. Taip. Ta-da-da-da. Mišiniai privalumai yra, kad neturi nei dažiklių, nei skonio stipriklio, nei papildomų kažkokių nereikalingų ingredientų. Tai mes pilam aliejų. Galiu paprašyti? O kiek aliejus? Kiek? Ant pakelio parašyta, bet šiaip ant vieno pakelio reikia 35 ml aliejų ir 170 vandens. Gerai. Iš lėto? Ne, iš karto. Ir vanduo iš karto. A, tai čia labai greito paruošimo. Mhm. Gerai išmaišam, ar ne? Gerai išmaišam, jau. Taip. Turim kipybą formą, kipimo popierį. Bet visą laiką aš rekomenduoju palaikyti kokį 10-12 minučių paruoštą masę.
Da. Edvardai, kepam prie 180 laipsnių 40 minučių. Jis iškils, ar ne? Iškils. Ir iškils, tu nukris. Ruslanai, kai brownie išimsim iš orkaitės, reikės atvėsinti ar iškart galėsim valgyti? Truputį galima atvėsinti, jo, rekomenduojama lengvai atvėsinti, kad jis būtų visai šaltas, kad truputį būtų šiltas ir galima valgyti su lydais, pavyzdžiui, arba su uogomis, nu, ko mėgsti, su užpilu, su karamėlė galima, jo, bet jeigu tu, pavyzdžiui, jį atvėsinsi pilnai, tai tu gali jį pašildyti bet kada. Edvardai, tu daug keliauji, virtuvės šefas, kurį padarė tavo įspūdį. Įspūdį? Įsivaizduoji, koks paradoksas. Aš nelabai mėgstu saldumynus, bet prieš kokį dešimtmetį lankantis Ispanijoje, mane kelionės organizatoriai užrašė pas vieną geriausių pasaulyje desertų gamintoją į masterklasą, į pamokas. Ir aš galvojau, nes mokint saldainius ir pyragelius gaminti. Ir aš po tų pamokų supratau, kad net ir tas mažas desertas, ar ne, kartais koks nors makarunsas ar pyragelis, tai yra toks meno kūrinys ir kaip jį reikia su pasimėgavimu valgyti, nes kiek ten įdedama darbo širdies ir tai nėra tokį steiką iškepti, žinai, tokį pyragėlį, kur ten iš pasifloro burbuliukų simti ir kad niekas formos neprarastų, kad nesusisloksniuotų skonį ir panašiai. Tai aš tau galėsiu atsiųsti nuotrauką, tu jį pamatysi. Ir dar net pamatysi greičiausiai tą šedevrą, kurį ir aš pats sukūriu. Tu atini į restoraną, tau atnešė patiekalą. Kaip tu jį valgai? Pirmiausia, kaip prancūzai, akim? Žinai, o, koks geras klausimas. Aš turiu labai tokį keistą įprotį. Tiksliau, pas mane labai yra užaštrinta uoslė. Ir aš, jeigu einu kur nors į patalpą, tai man pirmiausiai įspūdį sukuria kvapas. Kai atkeliauja lėkštė, tai aš pirmiausiai bandau pasimėgauti kvapu. Vaizdas gali būti apgaulingas, pats gi žinai, ar ne? Tu gali, kaip sakant, kažką tai netobulo įsukti į gražų apvalkalą ir po to, kai jau paragausi, nusivilsi. Edvardai, aš girdėjau, kad tu buvai vakarienį vienam restorane, kur buvo visiškai tamsu. Kaip tavo reakcija? Koks buvo jausmas? Aklųjų vakarienių iš tikrųjų esmė, jeigu mes pasigilintumėm ar ne, tai yra toks principas, kad kai tu žmogaus atimi vieną iš pojūčių, suaštrėja kiti pojūčiai ir tada tu jauti, kas žaidžia. Tau neužriša akių, tu tiesiog tave įvedai tokią tamsią patalpą, kur prieš tai tau papasakoja, kaip tu turėsi elgtis. Pirmiausiai žais pasitikėjimo momentas, nes eina žmogus vienas paskui kitą, deda ant pečių ranką ir tada tokia vorelė, žasėlė tave nuveda prie stalo. Tu pradedi litėti, ne? Tada tu supranti, čia yra šakutė, čia tas, čia lėkštė, kur taurė, kad neišpiltom ir panašiai. Tada įsijungia klausa, nes tu toje visiškai aklinoje tamsoje, kai tu vis bandai atsimerkti, o tu esi atsimerkęs, tada užaštrėja klausa ir tu jauti kažkur šakutė liečiasi, kažkas kalba. Tada įsijungia uoslė. Tu pradedi jausti, jeigu ten kažkur nunešė sriubos lėkštę, ar ne, tu jau iš kvapų, aš spėjau, kad šunis taip gyvena, žinai, iš kvapų tau tiek suaštrė, kad tu supranti, aha, nunešė ten rozmarinų pagardintą bulvę ar kažką tokio. Ir tada jau ateina metas, jau kai visi pojūčiai yra tiek užaštrinti skonio. Edvardai, papasakau tavo mamos patiekalas, dėl kurio tu norėtum grįžti dažniau į Šiaulius. Tai jinai viską moko gaminti, bet ką aš labiausiai mėgstu ir po to, nu, jau dabar, kadangi esu pakankamai subrendęs ir prašau, kad man įdėtų į Vilnių, tai yra balandėlį. Wow. Su kiauliena, vištiena? Gali būti su kalakutiena, vištiena. Bet savojos kopūsto lape, tokia pakepti ant sviestuko, ištroškinti ir... Bet čia jau patobulinti balandėlį, dėl to, kad aš suprantu, kad anksčiau savojo kopūsto nebuvo. Edvardai, mes irgi kaip tavo mama norim paleisti tave namus su tušiom rankom. Mes irgi turim tavo daugybių
skanių dovanėlių, jo. Į pirmą dovanėlį mūsų yra čia Vegeta Natur prieskonių mišinys. Čia yra visiškai 100% natūralus produktus, be jokių dažiklių, stipriklių. Be minkštinamųjų druskų. Jo. Ir kad tavo patiekalai būtų dar skanesni ir įdomesni. Aš dar ir mamai parvešiu. Būtinai. Į mamai didžiausia linkėjimai. Prašau. O mūsų partneris Vilniaus Paukštynas, kino produkcijų yra lengva gaminti ir malonu dalintis. Dovanoju tau tokią nuostabią gaminių dėžutę, kurį tu galėtum valgyti ne tik pusryčiam, bet ir per pietus ir per vakarienį. Nu ir naktį, jeigu norėsiu. Ja. Ir dar vienas mūsų laidos partneris Kauno Grūdų, dovanoju tau nuostabią rinkinuką, kad tau būtų labai lengvai gaminti iš pirmo karto. Parodė, kad čia turėčiau pamačiau. Virtuvės šefas Edvardas. Aš manau, aš tave greit pakeisiu čia. Taip. Ačiū. O mūsų partneris LG dovanoja tau tokią nuostabį vaisių rinkinį. Galvau, pats užauginai susirinkai, taip? Praktiškai pats. Prašau. Ačiū labai. Edvardai, aš pirmiausia norėčiau padėkoti už tokį skanų, įdomų pokalbį. O aš šiaip tau dėkuoju už tokį skanų rytą. Ir dovanas. Eteris tavo. O jums, myli žiūrovai, linkiu skanaus šeštadienį su mūsų kulinarinė laida Maisto kūrėjai per Lietuvos ryto televiziją. Iki naujų skanių pasimatymų. Ne visi miltai vienodi. Tai aukščiausios rūšės kvietiniai miltai ekstra. Gamink kartu su magiškuoju LG InstaView. Valgyk, plok, kartok. Vilniaus paukštynas. Lengva gaminti, gera dalintis.